Gerai. Labą dieną, mėly gerbiami kolegos. Pirmiausiai labai džiaugiuosi čia galėdama skaityti pranešimą. Labai ačiū organizatoriam, mane pakvietusiam ir priėmusiam. Na, o prie šios konferencijos temos gal tiesiogiai ir mažai prisidėsiu, bet iš tikrųjų mano tyrimas yra apie kultūros konceptus, tai manau, kad šis klausimas domina čia visą susirinkusią tarpdalykinę auditoriją. Kaip ir žinomas istorikas, etnologas, tyrėjas Augustas Liudvikas von Šliozeris, ankstyvasis etnografas Jonas Basanavičius terminą etnografija siejo su žmonių žiniomis, arba mes galim dar pasakyti su žinojimu apie žmones. Gydytojas, visuomenės veikėjas, politikas, taip pat, kaip mes visi puikiai žinome, Lietuvos nacionalinio atgimimo šauklys, gimė 1851, na, o mirė 1927 Vilniuje. 1873 jis baigė gimnaziją, na, o 1879 Maskvos universitete mediciną. Šiuos dalykus aš pacitavau jums dėl to, kad pabrėžti, koks yra akademinių žinių pagrindas, na ir kaip plačiai tos žinios rutuliuojasi ir skleidžiasi ir kokie yra platūs tarptautiniai kontaktai. Mes visi puikiai žinome, jog Jonas Basanavičius savo tyrimus atliko Bulgarijoje, paskelbė studiją apie Bulgarijos savo tyrimus, taip pat dirbo įvairiose Europos bibliotekose, na ir čia noriu parodyti, jog 1888 metais vokiečių spaudoje buvo paskelbti leidinėje Korrespondenzblatt der Deutschen Gesellschaft für Anthropologie, Ethnologie und Urgeschichte du Jono Basanavičiaus straipsniai über Verdeutung der Germania und Germanie und über das Bestimmung der Schafseele der litauische Grybai. Na ir noriu dar pridurti, jog 1771–1775 metais Europos antropologijos, etnologijos istorijoje yra puikiai žinoma, jog istorikas Liudvikas Šliozeris tuomet pavartojo ir aprašė savo konceptą etnologijoje, kuris taip pat yra paremtas žmonių žiniomis. Tad kaipgi susiformavo šie ryšiai? Savo pranešime aš teigiu, jog keičiantis politiniams režimas, mums konceptas žmonių žinios buvo teoriniu požiūriu interpretuojamas nacionaliniu ir tarptautiniu mastu. Mes čia sutelksime dėmesį į klausimą, kaip vyko teorinis dialogas tarp vokiečių ir lietuvių etnologų apie etnografinį muziejų. Savo šią šneką aš remiu tokią dokumentų ir konceptualios minties diskurso analizę. Tai yra be abejonės tikrai aktualus klausimas dėl to, kad Basanavičius kaip asmenybė, kaip politikas yra nagrinėtas labai plačiai istoriografijoje. Mes galime paminėti, jog Gintaras Česnys ir Vytautas Milius atskleidė jo antropologijos tyrimų, fizinės antropologijos tyrimų ypatybes. Irena Regina Merkienė teigia, jog dar pirmajame Lietuvių mokslo draugijos susirinkime Jonas Basanavičius teigė, jog reikia įsteigti etnologijos institutą, na ir deja šis institutas buvo įkurtas labai trumpam, tik 1941 metais. Noriu jums pacituoti, jog profesorius Leonardas Sauka Basanavičiaus tekstus lygino
su lietuvių tekstus lygino su atitikmenimis suomių, estų, vokiečių, danų, sorbų, čekų, lenkų, baltarusių, rusų, ukrainiečių, totorių, vengrų, slovakų, rumunų, kroatų, serbų, bulgarų, albanų, graikų, armėnų, sirų, indų ir mongolų kalbomis. Na, o mano tyrimai parodė, kad lituanistikos teorinius pagrindus įtakojo Rusijos imperijos ir Europos mokslininkų darbai, tad iki šiol buvo netirta ir tai yra naujas aktualus klausimas, kaip Basanavičiaus darbai įtakojo etnologijos ir antropologijos teorinės koncepcijas, na ir kaip jie siejosi su Europos akademinėmis mokyklomis. Kalbėdama tokių klausimų, aš nagrinėsiu štai šiuos 3 klausimus. Na ir pirmas iš jų tai yra akademinių ryšių, Vokietijos ir Lietuvos akademinių ryšių istorinė raida. Savo politinė ir akademinė veikla Jonas Basanavičius užmezgė artimus ryšius su Adalbertu Betzenbergeriu, Baltijos regionų tyrėjų dėsčiusiu Giotingeno ir Karaliaučiaus universitetuose. Betzenbergerio tyrimai lietuvių kalbos srityje parodė, kad kalba yra svarbiausias veiksnys padedantis suprasti tautos etniškumą. Giotingeno universitetas turėjo akademinių ryšių su Vilniaus universitetu ir tai mes žinome iš profesoriaus Jono Levelevelio darbų, kuris glaudžiai siejosi su Giotingeno istorijos mokykla. Basanavičius buvo gerai susipažinęs su senovės kolekcionavimo koncepcija. Sandūroje etnologija klestėjo 21 ir 20 metų sandūroje Europoje dėl to, jog tai buvo toks išskirtinas siekis kurti muziejus ir parodyti tiek savų, tiek kitų tautų kultūros išskirtinumus ir buvo labai svarbu ir madinga, galime teigti, rinkti kolekcijas ir jas eksponuoti. Na, prisiminkime, jog Basanavičius palaikė glaudžius ryšius su slavistu Janu Bodoen de Kurtene, kuris studijavo Prahoje, Vienoje, Berlyne ir Leipcige, taip pat su Latvijos, Prūsijos, Rusijos ir lietuvių mokslininkais Jungtinėse valstijose. Europos muziejų etnografinių eksponatų kolekcijos įkvėpė ir paveikė materialinės kultūros tyrimus. Pasak britų antropologo Jacksono, Vokietijoje ir Skandinavijoje sukurta tyrimų sistema leido klestėti materialinės kultūros ir liaudies gyvenimo tyrimams. Etnologiniai tyrimai buvo sutelkti į muziejus, kurie kaupė įvairių etninių grupių artefaktus. Šie muziejai vykdė bendrus tyrimus, į kuriuos buvo įtraukti fizinės antropologijos, folkloro specialistai, taip pat archeologai. Antropologai, folkloristai ir istorikai tyrinėjo savo bendruomenės ar visuomenės siekdami nustatyti, kas jas išskiria. Iš esmės, folkloro ar liaudies gyvenimo tyrimai buvo mokslo šaka skirta išsaugoti nykstančio pasaulio liekanas. Na ir dar aš norėčiau papasakoti, jog antikvarinių daiktų rinkimas buvo taip pat labai svarbus ir lietuvių mokslo draugijos veikloje. Jau vėliau, gerokai jai, reiškia, suklestėjus 1913 metais Basanavičius vyko į Jungtines valstijas, kur vienas tikslas buvo rinkti lėšas tautos namams. Na ir yra išlikusi korespondencija su Aleksandru Raškumi. Basanavičius rašė: Amerikoje lietuviai išmirs ir praras savo tapatybę, nes juos nušluos svetimų banga. Pasirūpinkite, kad surinktumėte kuo daugiau lietuvių kultūrinio gyvenimo Amerikoje relikvijų, pone Račkau, ir nusiųskite jas į Lietuvos mokslo draugijų muziejų Vilniuje.
Dar vienas toks įdomus faktas, tai 1925 metų studijoje Vilniaus lietuvių dainose Basanavičius sutelkė dėmesį į diskusiją, ten taip pat buvo ir apie dainų šventes rašyta, kad susidomėjimas kultūros paveldų yra didelis. Na ir tai gal tai buvo viena iš priežasčių, dėl ko Basanavičiaus mokslo draugijos programoje visų pirma buvo siekta įkurti etnografijos draugiją, tačiau šis sumanymas nepavyko, na ir buvo įkurta Lietuvių mokslo draugija, kuri viena greta, vienu žingsniu siekė populiarinti žinias apie lietuvių tautą, na ir akademinis draugijos pagrindas turėjo atnešti sėkmę politiniams veiksmams. Antras klausimas. Teorinis požiūris į sąvoką žmonių žinios. Sąvoka žmonių žinios buvo atspirties taškas vienam iš pirmųjų etnografinių muziejų Lietuvos mokslo draugijoje 20-ojo amžiaus pradžioje. Idėja taip pat prieštaravo Rusijos imperijos politikai, tai tas judėjimas kurti muziejus taip pat buvo šioje rytų Europoje gal priešingai nei kitose vakarų Europos šalyse. Tai buvo judėjimas kaip prieštara imperijai ir tad tai buvo nuspalvinta tokiu skirtingu supratimu, na ir gal didesniu susidomėjimu. Tai buvo argumentas siekiant susijęti lietuvių tyrimus su lietuvių kultūros vaizdavimu muziejuje. 1891 metų tyrime Bulgarijos sanitarinės etnografijos medžiaga Basanavičius šiek tiek kitaip negu Völkerkunde, o Völkerkunde įkūrėjas, kaip aš jau minėjau, tai buvo ne įkūrėjas, bet pagrindėjas to koncepto buvo Šliozeris. Jis siekė tirti ne etnocentriškai, ne tik lietuvių etninės grupės, jis taip pat tyrė įvairius žmonės gyvenančius tame regione, bet jo požiūris buvo šiek tiek skirtingas nuo Völkerkunde, kuri iš tiesų išvertus pažodžiui tai reiškia tautų tyrimus. Na, o Basanavičius tą konceptą interpretavo, man teko rasti jo publikacijose citatų Šliozerio, kiek jis rėmėsi, bet jis tikrai žinojo šio mokslininko darbus, na ir jis interpretavo tokiu būdu kaip ir lietuvių tautos tyrimus. Na, o negalima sakyti, kad jis nesidomėjo visomis istorinėmis tautomis, kurių domėjimaisi buvo Völkerkunde, ir būtent jo domėjimasis kitais Bulgarijos studijose tai mums patvirtina. Reikia pasakyti, jog Basanavičius skatino lietuvių tyrimus, tai mes žinome, jog vienas iš paklausiusių skatinimų tiek Basanavičiaus, tiek Volterio, tai buvo Povilas Višinskis, kuris atliko lietuvių antropologijos studiją ir Lietuvos etninės antropologijos propaguotojas sukūrė metodą, kuris vėliau buvo pritaikytas mažesnio masto Lietuvos antropologijos ir liaudės medicinos tyrimuose. Na, Basanavičius paliko daug ir rankraštinių darbų, na ir pirmiausia, jis apibūdino etninės daleles, tai yra būtent jo konceptas, sudarančias lietuvių tautą, naudodamas išskirtinius pavadinimus.
Tokiu būdu jis apibūdino Bulgarijos studijose lietuvių, slovėnų, vokiečių išskirtinumus ir kitose savo darbuose. Taip pat siekė apibūdinti įvairias etninės grupės. Na ir savo žinome darbe apie lietuvių tautinę vaistininkystę, kurios duomenys jis rinko ir pats, bet pagrindas tai buvo kitų atlikti tyrimai. Jis ypatingą dėmesį kreipė į žmonių lingvistinius tam tikrų lygų, vaistų pavadinimus ir būtent jie išskyrė lietuvius Europos lygų, liaudies medicinos ir tos profesionaliosios medicinos sampratos kontekstuose. Norėčiau pasakyti, kad Basanavičius daugiausiai skyrė dėmesio visiems žmonėms, tiek dabarties, tiek praeities tyrimams, kuriuos siejo ryšiai tiek asmeniai, tiek ir tarp valstybiniai. Ir skirtingai nuo Šliozerio, Basanavičius daugiausia dėmesio skyrė lietuviams, kurie tuomet neturėjo savo valstybės. Na ir čia jau įsijungia politinis momentas, kuris yra skirtingas nuo to meto anksčiau atsiradusių žmonių žinių konceptų. Na ir jis yra, žinoma, būdingas, tačiau su tam tikromis išlygomis daugeliui rytų Europoje. Reikia pasakyti, jog Basanavičius vienas pirmųjų 1909 ir 10 metais atliko lietuvių antropologinius tyrimus ir visi jūs turbūt žinote, bet dar pakartosiu, jog Vilniaus universitete šiuo metu yra jo kaukolių kolekcija su užrašais. Na, o tuo metu tai buvo vieni pirmųjų eksponatų Lietuvių mokslo draugijoje. Tai buvo tie eksponatai, kuriuos jis pats pateikė ir tai rodo, jog darbai fizinės antropologijos srityje buvo susieti su humanitariniais ir socialiniais mokslais, tokių kaip etninių grupių istorija ir jų santykiai, kaip etniniai, kalbiniai ir kultūriniai aspektai. Basanavičius ir Šliozeris terminiją etnografiją siejo ne su istoriniais laikotarpiais, o su žmonių žiniomis apie regiono istoriją. Tai yra toks labai išskirtinis aspektas ir Basanavičius turėjo omenyje šią etnografijos apibrėžtį, kai skatino liaudies medicinos studijas ir tyrinėjo ligas. Jo lygų lingvistinė analizė primena etnokritinį metodą, kuris buvo taikomas Giotingeno lyginamosios istorinės Folkerkunde kalbos analizėje, kurios tikslas buvo rekonstruoti priešistorę. Norėčiau pasakyti, jog Australijos antropologas Kafeleris teigia, kad nacionalizmo teorijose kultūra sukuria pasididžiavimą vieta. Kultūra suprantama kaip apimanti visą žmogaus veiklą, kaip ir žmogaus tapatybė, kultūros apibrėžiamos yra pagal situaciją skirtingai. Tad Basanavičius siekė politinių tikslų per mokslą. 1904 metais, po to, kai Vilniuje buvo atkurta spauda, Basanavičius rašė lietuvių laikraščiuose, taip pat ir užsienį, keliaudamas po Europą, žinomi jo straipsniai iš Vilniaus žinių, kur jis komentavo čekų atgimimą ir teigė, jog lietuvius reikia skatinti, siekti tokio atgimimo, taip pat tokiu būdu. Sąvoka žmonių žinios
buvo susijusi su pagrindiniu Lietuvos mokslo draugijos tikslu ir vienas iš šios draugijos uždavinių buvo rinkti eksponatus muziejui, na ir taip pat įvairius dokumentus ir knygas. Basanavičiui šią idėją padėjo plėtoti labai daug žmonių. Čia neturiu laiko daug plėstis, tik norėčiau Jums parodyti, jog idėja ir konceptas dėl žinių tikrai buvo sėkmingas, draugija užmezgė visokių ryšių su organizacijomis, na ir net 16 įvairių institucijų iš Europos, tiek rytų, tiek ir vakarų, buvo susipažinę su tais renginiais, na ir pateikiu duomenis, jog buvo 70 svečių, tarp kurių buvo 27 užsieniečiai ir tai yra čia išvardinta. Basanavičiaus diskursai artimi Volkerkunde, kai domimasi visais žmonėmis, žmonių pažinimu, žmonių žiniomis, regiono istorijoje, taip pat istoriniu lyginamuoju diskursu ir lygų vertinimu kaip migracija. Jo dėmesys tautai taip pat artimas yra Volkskunde. Tačiau skirtingai nei Volkerkunde, Basanavičius savo tyrimais siekia pažadinti lietuvių tautą. Nors manoma, kad kultūrinis nacionalizmas atsirado iš šių disciplinų apšvietos laikotarpiu, Basanavičiaus tyrimai apie etniškumą buvo sutelkti į kalbos aspektus, į etninius ryšius tarp žmonių, tai labiau primena Volkerkunde požiūrį, nes Volkskunde domino tautos charakteris, papročiai ir šį aspektą Basanavičius savo darbuose nagrinėjo mažiau. Tokiu būdu mokslinės kolekcijos buvo susietos su moksliniais tyrimais, o taip pat ir su politiniais interesais ir politinė veikla, kuri taip pat labai padėjo pripažinti ir pažinti lietuvių dainų šventę Europoje. Ir tai vyksta ir dabar, kai įvairūs agentai mums skleidžia žinias dėl švenčių istorijos ir panašiai. Na, o baigdama aš norėčiau pasakyti, jog šis bendradarbiavimas turėjo labai įdomius ryšius. Ir Basanavičius palaikė su Lenkų etnografija Cezarija jau dabar, Bodone de Kortane Erenkriauzova, kuri labai dirbo daug Lietuvos mokslo draugijos muziejuje. Tai šis buvo nacionalinio muziejaus dalis, o taip pat ir dalis rinkinių priklausė Vilniaus universiteto muziejuje. Tai vat tokiu keliu mokslo mintis ir žmonių žinios pynėsi Europoje, o kartu ir Lietuvoje. Ačiū Jums už dėmesį. Ačiū. Liko 5 minutės laiko klausimams, tai vadinasi 2 kokie išeis. Prašau klausti arba, kaip ten sakoma, nutilti amžiams. Paklausčiau, taip šiek tiek istoriškai, čia korespondencija, matyt, jo žiūrėta, ne tik tekstai. Taip. Nes labai gausiai yra literatūros institute korespondencija Lietuvių mokslo draugijos jau įsikūrusi. Bet aš norėjau paklausti, Austrija, ten labai matoma daug tų ryšių, Islamo mokslo akademijos narių. Vėliau, ar prie ištakų kūrėm koncepciją, taip, ir muziejus ir panašiai, nes jis pradėjo rinkti kolekcijas labai turtingas paštažėtų, monetų. Ar Austrų įtakos čia nebuvo, ankstyvoji fazė kažkokios? Jau tapo to narių akademijos, tai matyt kažkokių buvo bendravimų, Mano žinios tokios gal vienpusiškos dėl to, kad aš nesu žiūrėjus dokumentų, dėl apskritai tie tyrimai dar tokioj pirminiai stadijoje dokumentacijos su Austrijos akademija, nesu dirbusi Austrijos archyvuose,
Mano tie dokumentai yra rasti Martyno Mažvydo bibliotekoje, Lietuvos istorijos instituto, Vrublevskių bibliotekoje, na taip pat ir Lietuvių literatūros ir tautosakos instituto rinkiniuose vienas kitas. Aš nesu radus jokių tiesioginių citatų dėl akademinių įtakų Basanavičiaus darbuose su austrais. Mat, tuo metu Austrijoje labai įtakingas buvo difuzionistas Peteris Šmitas. Nieko tokio nėra tarp gal yra kur kokių laiškų užkliuvusių, bet man neteko matyti, kad būtų tiesioginių kontaktų. Ir austrų, reiškia, Vienos universiteto kolegos man ir klausė, sako, tu pažiūrėk, kaip Šmitas difuzionizmą tyrė ir kokios jo buvo idėjos. Bet aš net ir išbraukiau, buvau parašęs tokią citatą, jog vokiečių ir austrų ryšiai buvo labai dideli, tad tikėtina, kad jie taip pat ir pasiekė ir mus. Tik tai statistikoje, etnografinėje statistikoje aš radau ryšius dėl to, kad tiek austrai, tiek lietuviai antropologiją apibrėžė kaip etnografiją ir antropologija, o jau kitos Europos valstybės šiek tiek įvairavo. Tačiau su Basanavičiaus diskursais tas nesietina. Taip, pripažino. Na taip, žinoma, taip. Apskritai Austro-Vengrijos mokykla turėjo labai daug šitų. Taip, bet matot, čia, kai jūs sakot, kad jis rinko, čia irgi yra žmonių žinios, bet jos su tuo konceptu etnografija mažai siejasi tie pašto ženklai. Taip. Taip, žinoma, taip. Tai aš dėl to ir sakau, kad jo tas supratimas buvo platesnis, buvo artimas tai Völkerkundai, kuri apėmė ne tik savo tautą kaip Volkskunde, bet apėmė ir platesnius vandenis. Tai jis tuo išsiskyrė tarp lietuvių, nes kiti ten, reiškia, folkloristai, tai daugiau nagrinėjo ten savo dainą, savo kokį nors materialinės kultūros objektą, o Basanavičiaus požiūris buvo daug platesnis. Taip, daug platesnis. Taip, ačiū už klausimą. Ačiū, antram klausimui.